pirma, labas vakaras ir pirmoji eilėj noriu padėkoti fanams, kurie sukūrė fantastinę atmosferą. Yra vienas malonumas dirbti ir žaisti krepšinį tokioje atmosferoje. Tai ačiū jiems. Pergalė visada jiems. O apie patį žaidimą, na kągi, aš manau, kad išpildėm savo planą. Iš esmės planas pavyko. Norėjome laikyti aukštą tempą, žaisti aukštą rotaciją ir, kaip sakant, paimti ant ištvermės. Tai taip ir padarėm. Rungtynės pasikeitė po ilgosios pertraukos, tai varžovai ir pavargo po ilgosios pertraukos. Dėl jūsų didesnio intensyvumo ir rotacijos? Nu, tai būtent tai, ką aš ir pasakiau, žinai. Mes apsukų nemažinom, bet matėm, kad jų yra ir traumuotų žaidėjų, ir rotacija maža, ir jie yra sunkesni už mus, tai buvo tik logiškas sprendimas žaisti taip, trumpom atakom ir kuo daugiau. Kur komandos žaidimas galėtų dar labiausiai gerėti? Ar aišku, ankstyva stadija, bet kas jums galbūt bado akis, ką labiausiai reikėtų gerinti? Tai turbūt žinai pats atsakymą. Visur. Tikrai visur. Nes žinau, kad neišpildysim visų derinių gerai, nes 5 žaidėjai visą mėnesį nesitreniravo. Iš 10 tos rotacijos, kurią naudojau, 5 yra tik tais 2 savaitės, arba 1, arba dar mažiau. Tai žinau, kad čia nebus viskas tobula, bet šitą dalyką mes nušlifuosim, treniruosimės kiekvieną dieną ir anksčiau ir vėliau mes tos darinius žinosim jau totaliai. Visur pridėti ir gynyboje susikalbėjimas, atpažinimas situacijų, išsikeitimai, netiduoti daug tritaškių, nelabai mačiau dar, kur gali Utena, atsiprašau labai. Nelabai dar mačiau, kur Utena gali mums pakenkti, bet turi daug gerai tritaškių metančių žaidėjų ir galėtume geriau juos išsigaudyti. Tai buvo Augusto Marčiulionio debiutas oficialiose rungtynėse. Kaip jam sekasi apskritai treniruotis ir kaip šiandien sekasi? Jisai labai gerai dirba. Mes labai džiaugiamės turėdami jį. Jisai progresuoja, jisai bus geras krepšininkas ir manau, kad visa Lietuva galės mėgautis jo žaidimu. Šiandien nematėme Saulius Kulviečinio ant atsarginių salėlę. Kokia situacija su juo yra? Nu, tikriausiai, net nežinau, dar turbūt reikėtų su klubu pasitarti, bet matau, kad ko gero nebeturėsime jo komandoje. Nes yra tam tikros traumos, kurios paprasčiausiai neleidžia jam pradėti sezoną. Matėm, plačiau gal galėtumėt? Negalėčiau. Tik tiek. Matėm puikų Dimitrio Jacksono pasirodymą, toks all-around žaidėjas. Kiek jis jau dabar atitinka jūsų lūkesčius ir kiek galbūt jisai stebina tai, ką jis demonstruoja dabar aikštėje? Nu, nebuvo jokių abejonių, kad jis yra geras krepšininkas. Taip, galbūt kažkam yra abejonių, kad jisai nėra žaidęs Europoje, bet jis yra žaidęs visur kitur. Ir jis buvo gerai vertinamas NBA scoutų, jisai jį žiūrėjo netgi Eurolygos komandos, kad ir prieš 2 metus. Tai turint šitą informaciją, nebuvo labai sunku pasirinkti būtent jį. Ir taip, kaip jisai dirba, taip, kaip jis žaidžia, taip, kaip jisai stengiasi treniruotėse, kaip jisai komunikuoja su treneriu štabu, yra gerai. Ir mes tikimės iš jo labai daug. Ar bus 3 dublis šį sezoną? Be abejo. Dar kalbant apie Makalvą, nes jis prisijungė, jau čia buvo kelias treniruotės. Kaip jo tas startas dabar jam klostosi iš vidaus, kaip jūs matot? Aš manau, kad jisai žaidžia gerai, geriau negu aš tikėjausi. Jo buvo labai didelis klaustukas, kokia yra jo kondicija, ar jisai gali žaisti 5 minutes, ar 10, ar 15, šiandien sužaidė 20. Matėsi vietomis, kad buvo labai pavargęs, bet nu, jisai sužaidė labai gerai. Ir mums padeda treniruotis, iš karto aikštelė užsipildo, jo rankų yra pilna visur. O būtent nu, dėl to jį ir kvietėmės. Kaip galvojat, kuris iš naujokų Europoje greičiau prisitaikys prie europietiško žaidimo? Nu, gal palaukim ir pamatysime, kam čia spėlioti. Rungtynių bus daug, žaidžiame jau antradienį ir taip toliau, ir taip toliau. O manau, kad visi jie gerai prisitaikys ir visi gerai žais. Šidrūnas Urbanas sakė, kad Andrew Galvoko individualus meistriškumas, ten tie 8 taškai prie minus 10, nulaužė rungtynės.
Ar sutinkat, kad Andrew buvo tas clutch faktorius? Manau, kad visa komanda. Visa komanda dirbo kartu. Jisai įmetė tų metimų, kur mums kažkas nesigavo, galbūt polime ir jau čia reikėjo būti Andrew Gaulukų, kad tokį metimą įmesti, jisai jį ir padarė. Tai, bet tikrai, tai vienareikšmiškai yra visos komandos nuopilnas. Visi žaidėjai yra svarbus, visi žaidėjai yra įdomus ir visi žaidėjai gali padėti ir padeda. Minėtų, perpilinis kažkuris gynėjas bus paskolintas, matėm, Karlis Gerlaitis nebuvo registruotas rungtynėm, ar yra kažkoks sprendimas dėl jo ir kuris galėtų pasukti? Manau, tai yra logiška. Žinoma, jisai labai gerai dirba treniruotėse ir man labai jisai patinka, yra talentingas ir kūrybingas, bet jeigu jisai, nu, vienu žodžiu, minučių yra tik tais 200 aikštelėje. Ir mes turime tiek žaidėjų ir jo pozicijų yra žaidėjai, kurie tikrai žais prieš jį, tai būtų tik tais logiška. Jeigu jisai susirastų kitą komandą. Labai logiškai, senai išaugau iš pasakų amžiaus, nu, kaip norisi tikėtis, vaikam dar perskaitau, bet tikrai jomis nebetikiu, tai paprastas dalykas. Aš prieš rungtynės mano mintis buvo vienintelė. Kaip mes atlaikysim intensyvumą antroje pusėje? Taip, mes pirmoje pusėje laikėmėms ten, nes 8 žmonės rotacija, natūralu, 2 dideli, kad tai būtų, sakykim, daugiau gynėjų ir ten aš žygių galėčiau užkimšti 5 poziciją, man gal net būtų buvę paprasčiau. Bet dabar tiesiog 2 gynėjų nėra ir su tokio intensyvumo, kada pas juos 12 žmonių ir tas 12 ten MVP Marčiulionis nacionalinės, tai už šitas vaikinas, tai nu, sudėtinga buvo. Tai buvo klausimas nenulūžti. Nu, mes nulūžom. Taip, nulūžom 3 kėlinio, aišku, patys atidavėm iniciatyvą, kvaila, visiškai ten 2 klaidos, šiandien šiaip klaidų, 202 klaidos, nu, patyrusių žmonių, bet ta pradžia 3 kėlinio, tai buvo blogos klaidos, dar nebuvom pavargę. Vėliau jau viskas, aišku, jau matau, žmonės stengiasi, bet tas, kaip sakant, ar fizinio paruošimo treneris sako, nu ne, jau nebegalėjom, kaip sako, grįžinėti. Tad desninga, tas ir nuvažiavom ten iki minus 30. Bet, na, Bryantas turi grįžti, tai ačiū Dievui, čia be traumų pabaigėm svarbiausia man irgi. Na, gal pasirodys mūsų dar vienas žmogus, pagaliau tikrai vešimėms kuo greičiau, nes, nu, jau užknyso čia laukti. Be abejo, sumaišė mums čia tas kortas Eurocupas, čia Ale turėjom eiti, vieniem žmonėm pasiūlėm, jau liktai buvom susitarę, bet čia negavom Eurocupo, dabar tai natūralu, kad keli atkryto tie tokie rimti vaikinai, kuriuos labai norėjom matyti, tai tenka iš po stalo pirkti jau pigesnius ir tai įtakojo mūsų, sakykim, tą dar laiką praleidom, sakykime, šiek tiek veltui. Bet yra pavardės, pasiūlymai yra duoti, dabar tiesiog šiandien, tikiuosi, vėl jau ir susikonkretizuosime, tikrai reikia žmonių. Žaidžiant su tokio kalibro komanda kaip Rytas, ta prasme, jie turi suolą, jie turi intensyvumą ir natūralu, nes nu, neužtenka per 4 pozicijas 6 žmonių, tai čia jūs įsivaizduokit, tai tikrai sudėtinga buvo. Kas dar? Aišku, nu, tas kertinis momentas buvo, kur Gaudelukas, aišku, su tais tritaškais. Tiesiog Gaudelukas 8 taškai prie minus 10. Ne, mes ten laiko minus 10, laikais ir rungtynėse, viskas čia gerai. 8, 10, 12, viskas gerai. 8 taškai jo individualaus meistriškumo buvo. Be jokios abejonės, aš sutinku, kad galima buvo sustovėti rimčiau toj vietoj, galbūt žaidėjai vėlgi jau buvo pavargę, bet jis nulaužė tas rungtynės savo, tai tuo individualiu meistriškumu, su stebeku trajekas dar ten prieš aikštę iš 9 metrų. Tai tikrai aukšto meistriškumo polime žaidėjas, o mesgi šiandien, nu, sunku suskaičiuoti, kaip mes laisvų metimų prametėm. Tiesiog krūva, jau nekalbu. Ten, nu, tiesiog visi absoliučiai, tiesiog metėm laisvi tuos metimus, bet mes tiesiog nepataikėm. Prie geresnio pataikymo, nors atrodo 11 tritaškų čia ausočiai, bet mes šiandien galėjom 20 mes atsipūtę. Tiesiog prie šito, sakykim, geresnio pataikymo mes galėjom stovėti rungtynėse, aišku, rungtynės būtų buvę maždaug G lygos, kokios ten NBA būtų 100, 105 kažkaip pasibaigę, bet
nes nu, tikrai sveikatėlės gynybai reikia turėti. Bet ir tas pataikymas lėmė tai, kad reikia žmogui dirbti, kaip tarkim Mariui Runkauskui 35 metų, jis turėtų būti bekas iš žaidėjus, dabar 25 minutės dirba, jis spaudžia, jis turi atsivaręs, atidavęs pasą, paskui situacijoje gavęs, jis turi mes, jisai pavargęs. Tai aš juos puikiai suprantu vyriukus, tiesiog aš kaip sakau, nu, žinau savo problemas, žinau kodėl tai įvyko ir nu, negaliu padėkoti tikrai vyrams už darbą, vis tiek. Tai yra, aš galvoju, kad mes tikrai turėjom sustovėti situacijas protingiau. Ten, kur mes žinojom, kaip mes turim, mes neturim teisės pamest galvą. Taip, čia ne apie laimėjimą kalba buvo, bet mes galėjom, sakykime, protingiau sužaidę, galbūt ten kokį turėti minus 15 taškų ar dar kažką. Tiesiog buvo, vėlgi, gal nuovargis kas, bet nu, man dabar jau šiaip nelabai įdomu. Kada turėtų Brantas Crawfordas grįžti? Kitą savaitę, nuo antradienio trečiadienio, gydytojai jau leidžia jam, sakykime, treniruotis ir jisai jau viskas pasijungia ir žaidžia. Tai be abejo, tai mūsų pagrindinis atakų organizatorius, plus aštrumas, taškai, asistai, tai kartu jie su Marium, jie puikiai atrodo. Mes turėjom, kada mes devynėse, čia turėjom keletą rungtynių ir prieš Šiaulius, prieš Pasvalį buvo visai kitas ritmas, kitas žaidimas. Dabar gal dar ir tam turnyre sudalyvavom Sargūno, taip išsikvėpėm labai stipriai septyniese žaisdami. Irgi gavosi toks, čia tik tai bandžiau atgaivinti juos ir tikrai antra pusė šiandien buvo, nu, mums sudėtinga. Kol kas žaidžiam šiek tiek tokiu švelniu avarinių režimu, manau, kad baigsim šitą etapą ir bet iš tikro gerai, pamokų gauti kartais kažkur tai perausi gauti, aš tai nieko prieš. Kodėl galiausiai nepavyko gauti vietos Europos turėjai, ko pritrūko? Tiesiog pritrūkom salės, arenos neturim tokios atitinkančios iš karto tai dienai, nes 30-ojo reikia žaisti, reikia, kad ir kiek aš žinau, iš direktoriaus sakė, ir tritaškio aikštelė turi būti kitos spalvos, ir ten ir švieslentės ledinės, ir virš krepšių, tai būtų mum tiesiog labai sudėtinga viską įvykdyti labai greitai, čia per 10 dienų, nes 31 rungtynės. Tai tiesiog fiziškai negalėjom. Nu, mes, kaip sakant, šiek tiek išaugom savo salę kaip organizacija ir kaip organizacija, ne kitaip. Tai truputėlį gaila, kad ta situacija mes nepasinaudojom ir na, ta salė šiek tiek galbūt buvo nepastatyta Europos, sakykime, lygų standartais. Trūksta ten tų 2 metrų visokių ir viso kito. Tai taip greitai mes būtumėm nesusitvarkę su šitie kaibė reikalavimu. Tiesiog jie priėmė tuos žmonės, ten irgi nesustebuklinga salė, mes su Mornaro Jotkalinijos komanda, bet ten patys esam žaidę čempionų lygoje su jais, tai ten irgi nestebuklas, bet jinai bent jau šiai dienai iškart gali tą dalyką atitikti. Salė, būtent, arena. Minėjate, treneri, būtumėt patekęs į Europos taurę, rinkotės iš atitinkamos Latino žaidėjus, tai man labai smalsu, gal gali pasidalinti pavardėm, kai jau nepatekote į Europos galiu taurę. O kogi ne. Dendrė Keinas buvo toks iš Makabija eurolyginis žaidėjas. Jis būtų, jeigu Europos taurė, mes būtumėm jį turėję. Rimtas grajokas, kaip sakant. Nu ir ten tiek to jau daugiau gal užteks. Va taip sakykime, iš tokio mes lygio galėjom leisti savo rasti žmogų, tai jūs įsivaizduokit turėti trečioj pozicijoje tokį žmogų. Tai taip, o dabar tenka truputėlį nuleis kartelę, nes ir remėjo, būtumėm buvę Europos taurėje, atėjęs būtų papildomai remėjas, būtumėm gavę daugiau pinigų, žaidėjų daugiau pinigų, dabar natūraliai, kad to negaunam ir vyksta viskas šiek tiek na, paprasčiau. Ai, ne, vieną. Nu, mes ne rytas, mes 12, negalim sau leisti, bet mes ieškosim, mums reikia treniruočių procesui. Dabar, jeigu realiai, tai mes nesitreniravom prieš rytą. Nu taip, sakau kaip ir. Realiai mes nežaidėm 5-5 ir treniruotės vyko tokias, nu, maždaug metimai. Tai tiesiog neturim žmonių, dabar 5-5, traumuoti nėra atvažiavusio, dar jauno žmogaus ieškau, irgi nėra, taip tam dabar liktai atvažiuos. Ir turit 5-5, yra 10? Ne, yra 5, bet toliau treneriai yra. Nelabai atlaikysiu aš Juliaus Jūciko, žinai. Yra 5-5, ar ne?
Su kuo? Su Šukšta ir Žvirbliu. Nu, žinai, Šukšta yra 16 metų, Žvirbliu 16 metų, du 16-mečiai nu, vietiniai. Treniruotėse vis tiek? Nu, ką tai reiškia treniruotėse? Dabar Šukšta pastatai prieš Juciką ir prieš Kupšą, nu, geras vaikas, ateities vaikas, aš tikiu jo, bet, nu, klausyk, nu, kokia čia kokybė. Ne, nu, ten nieko neišlauši. Tai pastatykit prieš Kupšą trenerį. Tai o Reda Šukštą kur statyti man? Nu, va, įdomu. Patark treneriui. Į ketvirtą poziciją. O kur jūs jį statysit, kai bus Crawfordas su naujų trečių, kas tada pasikeis? Ta prasme. Nu, Šukštą? Kur statyti Šukštą? Tai tada apskritai nėra. Jisai retsikais gaus treniruotėse pakeisti kokį Mindaugą Kupšą ar Julių Juciką. Retsikais. Kokiam vienai dviem minutėm iš tikro. Tai jo tokia ateitis, bet nu, jam 16 metų jūs įsivaizduokit. Tai viskas pasi normaliai, bet, nu, Hebra, nepykit, bet, nu, ne, dar tie vaikai, kaip sakant, va, Martynas Žvirblis, tai regionėje, A divizione, dar tik bandy žaisti ir kabinasi į tą komandą, tai, nu, čia biškai kitaip yra. Viskas tvarkoja, čia smulkmena, aš tik tai gal kito dalyko noriu paklausti, kada grįš Crawfordas ir jau atsiras naujasis krepšininkas į SP poziciją, matot šį sezoną vėl galimybių su Rytu turėti gerą kovą, šiandien vertindamas Rytą? Viskas gerai. Aš manau, kad mes kovosim. Kad mes tikrai sustiprėsim, nes, nu, tikrai, Bryanto atsiradimas komandoje ir naujo trečios pozicijos žmogaus, tai mums priduos tiesiog, nu, mes tapsim komandai, iš tikro. Atsiras rotacija, atsiras tarpusavio konkurencija natūrali, o ne dabar, kada tu ten trenerį pakeiskit mane. Keiti, pavyzdžiui, aš žaidžiau šiandien ne todėl, kad man reikia to žaidėjo, bet keitinėjau tam, kad jis jau pavargęs. Reikia jį keisti. Tai, nu, tai toks, nu, sakau, kaip treneriui, tai toks, nu, beryšio iš tikrųjų jaučiausi šiandien. Tai va, tai o jo, trečias numeris, tikiuosi, kad jisai spės atvykti, nes šiaibė yra tų reikalavimų dabar COVID situacijoje, kad turi gauti leidimą Lietuvos, atvažiavęs dar karantinuotis vieną, dvi dienas, tai, nu, va, tokie visi bairiai. Bet man užtektų Bryanto sekančiom rungtynėm, jau būtų gerai. O nuo jogas kada turėtų atvykti? Na, aš tikiuosi, kokiam vėlgi antradienį, trečiadienį galbūt jau ten prieš pat rungtynės pavyks tą padaryti. Tai tikiuosi, čia toks optimistinis scenarius, o nu, pesimistinis gal tiesiai rungtynės dar kažkaip. Tai skamba, kad lygiai turi atsiradę kažką? Jo, pavardė yra pateiktas pasiūlymas, šiandien turim gauti atsakymą, taip ar ne. Jeigu ne, sekančios pavardės jau taip ilgai, dabar mes jau nebelaukiam, nes labai paprasta, žaidžiam vietiniam čempionate, žaidžiam kas savaitę, nu ką daugiau. Pabaigai standartinis klausimas, ką teisėjams pasakė. Va čia tai įdomu. Iš tikro, su visa pagarba šiandien buvo pakankamai neblogas teisėjimas. Tikrai, viskas gerai. Bet kada žmogus išspėja už paklausimą, vėlgi šnekam, visi ten 10 metų iš eilės kalbam, aš nusisukęs ant pareikųjų, tai galima, tai yra legalu, kada atsisuku vėlgi normaliai, tai klausiu, be keiksmažodžių, be nieko, klausiu situacijos, mane įspėja, o sakant tik kartą prie paklausimo tokio, lygiai taip pat sakau, tik klausyk seminarė, jeigu mes, aš dabar šitą situaciją, tai tu man per seminarą mes šnekam vieną, dabar švilpiam kitą, žinai, bach man ir iškart techninį. Man keisti tokie dalykai iš tikrųjų. Aš tikrai su visa pagarba, jų tikrai darbas yra nelengvas. Ir galimai tos klaidos jos atsitinka. Bet aš nesuvokiu šitos arogancijos šitame darbe. Aš pakankamai normalus vyras, kuris supranta normalią kalbą. Protingą, normalią, žmogišką kalbą. Šiandien Jurgis priejo, šiandien priejo Juozas priejo. Viskas normaliai, pas mane nebuvo klausimų. Taip, aš karščiavausi, klauski trenerį, viskas buvo klausimų. Nu, čia nesupratau, kas ten yra, iš kur tos arogancijos, iš kur čia tas noras kažką tai nuleisti ant žemės. Tiesiog, nu, va, tokie dalykai, ir aš neturiu ir dabar ant to žmogus jokio pykčio, bet tiesiog, nu, norisi, kad jie auktų, tam tikrai žmonės matosi, kur užstrygia, kaip sako, nu, tokie, žinai. Tai aš kažkaip tai man taip keista matyti tokias situacijas, bet sakau, bendras vaizdelis tai nebuvo blogas, tikrai, nebuvo blogas, jokių būdų neapie teisėjus šiandien, jokių būdų.